Sveiki, brangus draugai. Mes turime sekmadienio webinarą, kaip visada studijoje dr. Michaelis Laipinas, Michaelis Janavėlevičius, Borisas Belas-Rakovskis, aš Slimionas Vinokuras. Tema Adamo sielos struktūra. Iš ko susidaro žmogaus siela tokia tema. Pas mus daug pasijungimų kaip visada, vertimai 20 kalbų ir daugiau. Uždavinėkite klausimus tiesioginėme eteryje. Atsakinėsime juos neįlės tvarka. Ir dabar įsibėgėjome, kaip visada sakome. Na, jeigu aš įsibėgėsiu, tai aš tada visą turiu imti ir paaiškinti. Na, tokią ekspoziciją, įvadą padarykit. Ravas, įvadas. Na, reikia pasakyti, reiškia tik vieną dalyką. Kad sukurtas noras, aukštesnioji šviesa sukūrė norą. Ir tas noras, jis iš savęs pastato keletą savęs pasireiškimo lygmenų aukštesniosios šviesos fone. Noro pasireiškimas aukštesniosios šviesos fone, pirmapradis, yra vadinamas aukštesniaisiais pasauliais. Egzistuoja 5 aukštesnieji pasauliai. Išskyrus begalybės pasaulį, tai pradinis, dar neapiformintas, į save jungiantis visą norą ir visą šviesą, o po to iš tos būsenos, kuri į save jungia visą šviesą ir visą norą, kurį ta šviesa pildo. Pradeda gimti pasaulis Adam, Kadmon, visų kitų likusių pasaulių pirmapradis medžiaga, po to atsiranda kiti pasauliai, Asilut, Bejeris, Ramas, Mokinys. Tai iš esmės 5 pasauliai, kurie mūsų taip atskiria nuo pasaulio. Ravas, nuo begalybės pasaulio. Ne, nuo kurie taip sakyti nereikia. Nuo begalybės pasaulio. Na, o po to, kai buvo sukurti šitie pasauliai, tada vyksta sielos gimimas. Iš pačios centrinės noro dalies, taip vadinamoji pchina dalet, 4 vidinė noro dalis. Tai noras, jis pasiekia savo panašumo į kūrėją su aukštesniosios šviesos pagalba. Tai yra vadinama Adam. Tai tas noras vadinamas Adam. Arba Adam Arishon, pirmasis žmogus. Pagal tai, kaip ateityje, tas noras ateityje turi tapti panašus į kūrėją. Todėl vadinamas Adam, nuo žodžio panašus. O kodėl vadinamas pirmas? Tavas pirmasis Adam Arishon, tai todėl, kad iš principo tai pirmoji noro forma, kuri iš tiesų yra panaši į kūrėją. O toliau sekantis pasireiškimas to noro, jis bandyme pilnai susitapatinti su kūrėju, aptinka, kad jame yra tokia ypatinga vidinė dalis, vadinama akmeninė širdimi arba gyvate. Mokinys, tai artimiau žmogui. Taip, Ravas, taip, gyvatė artimiau žmogui. Na gerai, tada noro gilumoje, kuris vadinama širdimi, egzistuoja tokia vidinė struktūra, visiškai priešinga kūrėjui, kuri negali susitapatinti su juo niekaip. Tai yra vadinama akmeninė širdimi arba gyvate. Ir kada žmogus, tas Adomas, nori sutapatinti save visiškai su kūrėju, nejausdamas tos akmeninės širdies, todėl kad jos iš vis neįmanoma pajausti. Ta akmeninė širdis sproksta tokiame nelauktume, nenuspėjimomime, kažtai pasakyčiau, nes ją verčia susitapatinti su kūrėju. Ir jį susprogdina visą likusią širdį į gabalus. Įlašėdama savo akmeniniu noru likti pačiu savimi,
į kiekvieną dalelę sudaužytos minkštos širdies. Ir išeina, kad kiekvienoje širdies dalelėje dabar egzistuoja arba maža gyvatė, arba akmuo. Leva even, taip vadinama. Prisimenate, yra toks paveikslas. Ten vadinasi medinė gyvatė. Kai varinė gyvatė. Kai gyvatės užpuolė žydus pakeliui į dykumą, kada jie ėjo, ir jie turėjo pačiupti visus. Jie būtent bėgo iš Egipto nuo tos gyvatės ir čia jie prieš save aptiko tokią vietą, kur visos jos suėjo. Staiga iš jų užpuolė iš visų pusių nuo uolų gyvatės. Tai alegorija to, kad juose pradėjo atsirasti tie vidiniai norai, pasipriešinimai, tokie gyvatiški, taip. Ir jie nieko negalėjo padaryti. Jie iš vis išsigando ir nežinojo, ką daryti. Ir tada Mošė sukūrė iš akmens. Tiksliau, ne iš akmens. Tai buvo ten Timnos rajone, ten šiandienos Javlato rajone. Ten yra vario kasyklos, kaip čia pavadinti? Vario šaltiniai žemėje, taip, kaip čia pasakęs. Ir iš jų Mošė padarė gyvatę. Ir šitą varinę gyvatę, ji nuvedė tas visas gyvates, kurios turėjo užpulti tautą. Jis nuvedė paskui save. Ir jie staiga visi nusiramino. Tai yra, Mošė tas gyvates apgavo. Jis jom parodė, kad yra tautoje gyvatė, jūs nesijaudinkit, čia yra. Bendrai tai negalima pasakyti, kas čia buvo teisus, o kas kaltas. Todėl, kad iš vienos pusės to dėka, kad ta varinė gyvatė išgelbėjo jos nuo tų gyvačių, kurios puolė jos iš visų pusių nuo uolų. Ir jie vis dėlto sugebėjo praeiti per dykumą, pro tarpeklį ištuštėjusi nuo gyvačių ir nesigauti iki Izraelio žemės iš vienos pusės, bet iš kitos pusės juose ta gyvatė liko. Tai yra, jiem jau buvo reikalinga dar būnant Izraelio žemėje kovoti ir naikinti savyje tą gyvatę. Ir iki pabaigos jie savyje jos nesunaikino. Todėl sugriuvo pirmoji šventykla, antroji šventykla ir jie išėjo į tremtį. Mokinys ir dėl visko kalta ta gyvatė. Jų. Pravas, taip. Nes kitu atveju jie būtų mirę vietoj. O taip jie galų gale praeina tas stadijas savo vystymėse. Išeina į tremtį, gyvatė lieka žmonijoje, bet už tai šiandien mes jau esame tokioje būsenoje, kai jau ir ją galima ištaisyti. Visiškai save išlaisvinti nuo egoizmo. Mokinys, va, tiek metų aš su jumis ir pirmą kartą girdžiu tokį paaiškinimą. Ne, nuoširdžiai. Pravas, tai tora, tai į begalinę. Mokinys, ne, iš tikrųjų, pats požiūris tai toks. Jekaterina staigiai uždavė klausimą. Dabar varinės gyvatės pavyzdžiui, su gyvate galima kovoti tik su kitos gyvatės pagalba. Kas čia tokio? Aš taip prisiminiau čia dabar kitą paveikslą. Žinote, Sniego karalienė. Kada ledo gabalas papuolė jam į širdį ir iš karto tapo šaltas vaikinas. Tai va čia kažkas panašaus. Tai ta gyvatė, kuri yra žmoguje. Na, klausimas Jekaterinos. Dabar, varinės gyvatės pavyzdžių. Žiūrėkit, kaip jis sekamas. Su gyvate galima kovoti tik su kitos gyvatės pagalba. Arvas, taip. Su gyvatėmis, čia daugybė gyvačių, kurios turėjo atgyti kiekvieno žmogaus širdyje
tų, kurie ėjo per dykumą. Taip. Tai varinė gyvatė, ji buvo vaistas. Čia panašiai kaip panašus gydo panašų. Todėl medicinos simbolis taip pat yra gyvatė. Ir iš vis bet kurio išgydymo simbolis tai yra panašumas. Mokinys, tai nuodai yra to pačiu ir vaistai. Tai kaip ir egoizmas, jeigu jis neturėtų egoizmo, tos gyvatės, jūs juk nieko nepasiektumėte. Jis būtent mūsų vysto, mūsų pavaro į priekį, jis mūsų nužudo ir vėl atgaivina. Jis ir progresas, to pačiu ir mūsų mokytojas. Ir to dėka mes vystomės. Visą tai bus galima įvertinti tik pačiai pabaigoje, kada visiškai atsiskleis jo sumanimas, jo gudrumas, bet gerų būdų, kaip jis mūsų apgaudinėjo. Čia apie gyvatę kalbu. Kaip jie egzistavo mūsų viduje ir dirbo ne mumyse. Ties tom, kad apgauti mūsų vidinę gyvatę. Kad mes to dėka priimtume šitą gyvatės priešnodį ir viską tai apverstume į meilę. Mokinys, tai kas gyvatė? Gyvatė tai mūsų viduje ar ji? Pravas, mūsų viduje, taip, mūsų viduje ir išorės turi būti. Mokinys, o čia ketinimas yra gyvatė. Pravas tai yra ketinimas vardan savęs. Mokinys, o varinė gyvatė tai taip pat ketinimas. Pravas, ne. Varis tai čia jau kitka, čia eina vidurio linija, čia net gerai nekalbėsim, nepainėsim žmonių. Mokinys, bet ta pati gyvatė, kur aprašoma į Biblijoje, taip? Pravas, taip, ta pati varinė gyvatė, taip ir parašyta, Mašė jį padarė ir taip toliau. Mokinys, tu kalbė apie tą gyvatę, kuri vaikščiojo dviem kojom rojaus sode. Pravas, ne, tai ne ta gyvatė. Tai čia rojaus sode buvo gyvatė viso egoizmo pagrindas. Atrodo, kad gyvatė yra visko pagrindas. Mokinys, o kaip čia dabar šaknis, kaip tos gyvatės, kas čia tokia? Tai ką, mūsų egoizmas panašus į gyvatę? Mūsų gyvatė pasaulyje, šliaužia. Kodėl pasirinko būtent šitą gyvūną? Ravas, būtų pasiėmęs, tarkim, ten ežiuką, ne kokį ežiuką, geriau tau paimtų krokodilą, tarkim, taip? Nieko nėra labiau tokio buko. Ir visiškai nenaudingo, tokio nenaudingo, o pažiūrėjau gyvatė, gyvatė tai išmokyta. Mokinys, jeigu pas faraoną, tai žiūrėkite, faraonas tai vertėsi tenais ir į krokodilą, ir į lazdą, ir viską. Ravas, toksai pats bukiausias toks, visiškai toks medis, nežinau, krokodilas. Mūsų laikais tai pats ta reptilija, kuri neturi, kuriai nėra panašumo pagal bukumą, pagal jėgą, pagal tiesiog tokio. O gyvatė, gyvatė gudri, protinga, kaip pas Mauglį. Ką, kaip ten? Ką? Ne, ji labai gudri, protinga. Mokinys, tai kai žmogus pasiekia dvasinį pasaulį, jis mato, kad gyvatė visiškai atitinka jo egoizmą. Kito negalėjo pasirinkti gyvūną. Kravas, taip. Tarkim, mes dabar to baigiam su gyvatė, taip? Mokinys, ne, bet gyvatė iššūkia daug asociacijų. Miša iš jūsų užsivedė ant gyvatės, jis norėtų tęsti apie tai. Mokinys, ne, apie pirmą žmogų, mes kalbam apie Adomo sielos struktūrą. Kravas, ne, minutėlė. Pirmasis žmogus tai ir yra siela. Tai va, jeigu tu kalbi dabar apie Adomą ir kalbi apie žmogų, tada tu kalbi apie sielą. Tu jokių būdų nekalbi apie fiziologinį kūną. Jo neegzistuoja. Tai yra, mes kalbame apie norą, kuris savo pagrinde nori susitapatinti su kūrėju ir tada tu sakai, Adomas. Ir tu gali paklausti taip, o kodėl jis yra vadinamas pirmuoju žmogumi? Tai yra bendras noras, kuris išsivystė iš aukščiau, iš begalybės pasaulio, per visus pasaulius. Adam, Kadmon, Atsilut, Brija, jis yra Asija. Ir po to, kai visi tie pasauliai pasistatė, jis išsiskyrė tas noras. Po to, kai praėjo visus tos filtrus, visų tų pasaulių,
ir sugebėjo susikurti aukštesniosios šviesos pagalba. Va tas statinis noras, likutinis noras, kuris praėjo per to visų pasaulio filtrus. Ir jis tapo panašus į Kūrėją. Va tai ir yra Adamo Rishon. Bet jame, kaip aš jau ir kalbėjau, egzistuoja toks noras, ta gyvatė, kuri nenori susitapatinti su Kūrėju, kuri galvoja, kad ji turi egzistuoti pati, tokia, kokie ji yra. Ir ji sukurta tokia specialiai, kad visada pas mūsų būtų galimybė, kad mes visada turėtume galimybę pamatuoti save, nustatyti save nuo Kūrėjo ir iki visiškos jo priešingybės. Kur aš esu? Kokiame atstume? Nuo Kūrėjo ar nuo gyvatės? Kokiais galima nustatyti? Taip, tai ir yra 125 laipteliai. Tai tu gali nusistatyti kokiam laiptelį. Ravas, va, taip, apačioje gyvatė, viršui Kūrėjas. Mokinys klausė. Didžiulė gigantiška gyvanta. Yra Brūnio muziejuje, Sankt Peterburge. Ten yra paveikslas. Ačiū. Ačiū mokiniui už informaciją. Yra klausimas, kuris neliečia dabar gyvatės, bet liečia tai, ką jūs sakėte. Anatolijus iš Minsko klausė, kodėl pasauliai sukurti anksčiau nei yra sukurta siela. Ravas, todėl, kad pasauliai tai yra šviesesni, silpnesni, egoistiniai išsiskyrimai iš bendro noro, kurį sukūrė Kūrėjas. Tai yra 0, 1, 2, 3, 4 tie bendri norai. Jie kiekvienas iš savęs aukštesniosios šviesos fone stato savo sistemą, susidarančią iš 5 parcufim. Kiekvienas parcufas susidaro iš 5 sferų ir taip toliau. Mokinys galima pasakyti, kad iš pradžių buvo paruošta aplinka, kurioje egzistuoja. Ravas, taip, tai čia aplinka, kurioje egzistuoja jau siela, tai yra žmogus, tai yra koncentriški apšvietimai, kurių viduje egzistuoja jau siela. Mokinys, tai galima daryti paralelę su mūsų pasauliu, kad iš pradžių buvo sukurta tas visas negyvasis, augalinis, po to gyvūninis, po to tenais buvo patalpintas žmogus į tą aplinką. Ravas, taip, tai visiškai tas pats. Absoliučiai tokiu būdu sukūriamas žmogus tų pasaulių viduje. Ir toliau tas žmogus pradeda vystytis. Taip pat vystosi žmogaus viduje. Kada žmogus pradeda vystytis, tai taip pat pradeda vystytis pagal sistemą 0, 1, 2, 3, 4. Negyvoji prigimtis, augmeninė, gyvūninė, žmogiškoji. Ir kada įsivysto kiekviena dalis, tai dar dalinasi į 0, 1, 2, 3, 4. Tai reiškia, kiekviena dalis dalinasi dar į savo subdalis, tai reiškia laiptelis, į polaiptelius. Mokinys, tai reiškia, Ravas, tai yra noras, kuris, tai taip pat, tarkim, yra noras. Va tas tušinukas, va tas, bet tai negyvas lygmuo. Jo noras yra tame, kad išsaugotis formą ir savybės jo Kūrėjo. Mokinys, o dvasingume yra pieštukas, pavyzdžiui. Dvasingume taip pat yra pieštukas, taip, tas, su kuriuo rašo. Tai yra jėga, žinoma, kad jėga, su kurios pagalba žmogus gali užfiksuoti savo mintis. Mokinys, rašyti ant savo širdies kažkas tokio. Ravas, taip, ant noro. Noras tai širdis. Marina klausė, kodėl akmeninės širdies negalima pajausti? Mes kalbėjome dabar apie tai, kad ji nepajaučiama. Ravas, ją galima pajausti, bet su ja neįmanoma dirbti, todėl kad ji nepasiduoda jokiems pokyčiams. Tai yra, tarkim, ola. Supranti, tu savyje matai tokį norą, tokią savybę, kuri nekintama. Tu nieko negali su ją padaryti. Tu pradedi su ją dirbti, tu pradedi ją sukinėti, įvilkti kažką. Tu bandai susijęti jį su kažkom. Tu jį tiesiog plėšai, tu apipili jį. Tu mali betono maišiklį ir po to tu vėl matai tą patį olą. Tas pats egoizmas, tas pats. Ir nieko nepasidėjo.
mokinys iš Charkovo. O kaip vyksta sielos gimimas? Kas yra dvasiniai tėvai? Dvasiniai tėvai yra Aba Vaima, tai tėvas ir motina, taip vadinamieji, kurie... Tai yra savybės, tai sfiros, chochma ir bina. Aš galiu visą tai piešti, bet tai gausis labai daug kažko. Na, gerai. Na, net nežinau. Na, gerai. Nuo pradžių. Tada iš begalybės pasaulio, tada taip, darykim taip, iš begalybės pasaulio nusileidžia aukštesnioji šviesa, ji stato pasaulį Adam Kadmon, Atsilut, Brija, Jecira, Asija. 5 pasauliai. Toliau. Šitie 5 pasauliai sukurti. Šie 5 pasauliai, reiškia, mes kalbėjome apie tai, kad jie gali būti kaip apskritimai. Ir jų viduje statosi dar vienas parcufas, papildomas. Taip, tai Adomas. Tai Adomas. O tai yra pasaulis Adam Kadmon, Atsilut, Brija, Jecira ir Asija. Toliau, ką mes kalbėjom? Mokinys, kaip gimsta siela, kas jos gimdytojai? Gerai, toliau, sekundėlę. Dabar pasaulyje Atsilut, žmogus gimsta Atsilut pasaulyje. Adomas gimsta Atsilut pasaulyje. Reiškia, tai reikia tada padaryti jau, galvoju, kaip tai čia išreikšti. Na, gal pradžioje taip. Adam Kadmon. Čia esi begalybės pasaulis. Na gerai, vis tiek, nupieškim jį. Begalybės pasaulis. Toliau Adam Kadmon ir Atsilut pasaulis. Atsilut pasaulyje yra pas mus Atik, Arihampin. Tai 2 parcufai. Po to Aba Vaima. Aba Vaima tai tėvas ir motina. Ar jie mato, ką aš prašau? Tėvas ir motina. Va. Po to Aba Vaima ir Zirampinas ir Malchut. Kartu vadinami Zon. Zerampin ir Nukva. Reiškia, va iš šitų 2 parcufim tėvas ir motina gimsta Adama Rishon. Tai yra iš čia gimsta Adama Rishon. Tiksliau, jis gimsta iš motinos, iš Binos. Taip. Čia Adomas. Jis nusileidžia po savo gimimo į savo vietą, į Malchut. O va, dėl to, kada jis po to, čia iki to viso, tai ką aš dabar piešiau, tai vyksta veikiant aukštesniai šviesai. O toliau jau piešime kitą spalvą, kad suprasti, kas vyksta. O toliau va šitas va Adomas, šitas noras, jis nori
Jis nori подняться pakilti до своего конечного iki состояния. savo galutinės būsenos. Ну, давайте мы его Bet, na, mes nupieškime va taip, tarsi jis pakilo. Ne, vis dėlto надо reikia вот до этого состояния. va iki tos būsenos. Просто чтобы люди не думали, Paprasčiausiai, kad žmonės negalvotų, kad kuris siekia tas Adomas, tai nėra pati geriausia būsena. Pati geriausia būsena, tai čia ir ji taip pat vadinama begalybė. это его полное, Tai jo полного исправления. pilna išsitaisimo būsena, visiško panašumo į Kūrėją. Он желает Ir подняться, kada jis nori pakilti į šitą būseną, тогда здесь tai tada čia, jame рождается, вернее, gimsta, pasireiškia. Čia nieko naujo nėra. Pasireiškia, его все-таки красный. aš vis dėlto padarysiu raudonu. Pasireiškia šita va gyvatė. Змей, Gyvatė, который был в нем, kuri jame buvo, bet slėpėsi. поднимается на O kada jis pakyla į tokį lygmenį, такой, тут уже tai jau čia tai происходит его jau выделение. vyksta jos išsiskirimas, pasireiškimas. Так велики, да? Mokiniai tai tokie dideli malonumai, taip? Ir taip, žinoma, ten aukštesnioji šviesa, begalybė šviesa. Ir todėl ta gyvatė prabunda. Он внутри, Mokinys taip jį mažai domėjosi. Ravas taip, į viduje jis niekas nedomina. Jį gali но когда ne tie malonumai, bet kai pasireiškia aukštesnioji šviesa, ta aukštesnioji šviesa yra nukreipta prieš ją. Ir tada ji pasireiškia. Ir ji, на высшего, pasireikšdama aukštesniosios šviesos atžvilgiu, как бы ji вместе atstovauja tarsi kartu va tokią интересную картину. tokį labai įdomų paveikslą. Выше свет, Iš vienos pusės tarsi atrodo yra aukštesnioji šviesa, o iš tos pusės gyvatė. две Taip, противоположности. tai yra dvi priešingybės. Taip, Рисовать как бы две противоположности. čia kaip nupiešti gal kaip dvi priešingybės, tarkim, taip. Tarp jų delta nupaišysiu. Так? Taip. И от этого, от всего, вся конструкция Ir человека iš to viso, падает. visa žmogaus konstrukcija krinta į apačią. Krinta į apačią. Вот. Куда она падает? В Va, самый- kur įkrinta? самый Į pačią apačią. А здесь внизу O čia apačioje есть у нас pas mus yra состояние būsena, такие, которые называются būsenos tokios, kurios yra vadinamas poparsa. вот это состояние O парса. čia yra būsena parsa. Нет, это слишком. Ne, taip ir nelyg, negražiai. Возьмем Paimkime парса. parsa. И вот под парсой Ir va, здесь po есть parsa, миры. čia yra pasauliai Brija, Яцера, Jecira Сия, ir Asija. и против них есть миры, Ir priešais juos yra pasauliai dar такие же Брия tokie pat Brija, и Ацилут, ir Asilut, Яцера, ir Jecira, Сия. ir Asija. Значит, есть Reiškia, yra švarūs pasauliai, Яцера, Сия, Brija, Jecira, Asija. чистые, Švarūs. и есть нечистые. Ir yra nešvarūs. Я напишу эгоистические. Aš parašysiu egoistiški. Эго. Или клипа. Ego. всё-таки напишу. Arba vis dėlto parašysiu klipą. Клипа. Klipą. Вот между Va. ними, чистыми и Tarp нечистыми jų мирами švarių ir nešvarių pasaulių. Taip. и Ir Подвешены, да? и сюда mokinys и приходит pakabinta. душа, Taip. Vas čia ateina siela вот ir čia va начинает jį pradeda gimti. Jau iš savo состояние. pačios žemiausios būsenos. Это
Здесь Tai va čia yra sielos kritimas. падение Sie- души. Sielos kritimas. Так, Taip. ну, все, что я мог, я Na, вам viskas, ką aš galėjau, aš jums jau padariau. Toliau. Reiškia viskas. Душа — это желание. Siela tai noras, nieko kito joje nėra. Вот она создалась, Va, ji susikūrė, pakilo, вот она создалась, родилась от va, ji Авраама. susikūrė, gimė iš Abos vėjimos, iš savo tėvų. Jį vadinama Adam, nu, žodis panašumas į kūrėją, kuri turi ateityje pasiekti, nusileidžia, po to nori pakilti ir susitapatinti su kūrėju. Va čia joje pasireiškia gyvatė, išsiryškina aukštesnios šviesos atžvilgių, tada jį krinta, susikūrė dvi pasaulių sistemos, švarieji ir nešvarieji pasauliai, ir siela juose pradeda vystytis. Nuo čia pas mus atsiranda dvi linijos. Kairioji, dešinioji ir pati svarbiausioji vidurinė. Va, šitos trys linijos kartu, kada jos tarpusavyje dirba, jos yra vadinamos siela. Šita konstrukcija vadinama siela. То есть одно без другого существовать не может. Mokinys tai yra viena, be kitos negali egzistuoti. Avas ne, niekados negali. Mokinys visai prieš švarus, tai turi būti tamsus pasauliai. Ravas daugiau nei tai. Būtent nešvarių pasaulių dėka viskas ir egzistuoja. Mes per nelyg neįvertiname egoizmo. Mokinys čia toksai gyvatės privalumas, taip iš principo. Ravas taip, be gyvatės nieko negalėtum padaryti. Mokinys, kada jūs sakote savo karūnuojamą frazę, kad kurėjo frazę aš sukūriau blogį, tai ką aš sukūriau gyvatę? Ravas taip, žinoma, būtent metodikos dėka, kuri vadinama Tora. Tora tai nuo žodžio mokymas, šviesa, or ir taip toliau. To dėka mes galime išskirti iš tos gyvatės teisingas atskiras jos dalis ir ištaisyti ir eiti toliau. Mokinys, o jeigu kūrėjas sukūrė blogį arba blogąjį pradą, tai klausimas Konstantino iš Permės. Kodėl sakoma, kad žmogus sukurtas pagal kūrėjo panašumą, juk jis turi kojas, rankas, galvą? Jis klausė, o aš dar pridedu, tai ką, o pa žmogų dar yra praeitasis pradas, ar pas kūrėją irgi taip pat yra? Tai ką, pagal vaizdinį ir panašumą, tai kaip čia gaunasi? Ravas žmogus sukurtas pagal kūrėjo vaizdinį ir panašumą, tai va turime omeny va šitas va žmogus. Va, sekundėlė. Va šitas va žmogus, Adomas. Jis sukurtas, jis gimė iš Abos vėjimos pagal vaizdinį ir panašumą. Vaizdinys tai iš tėvo, o panašumas tai iš motinos. Yra dvi savybės, kurios yra jame, kurios po to duos jam galimybę iš tiesų tapti visiškai lygių kūrėjų. O kas yra vaizdinys? Ravas, tai dmut, tai būtent panašumas pagal savybės. O koks skirtumas tarp vaizdinio ir panašumo? Ravas, tai viena ir tas pats. Tik tai pagal vaizdinį ir panašumą tai turime omeny tik vidinė ir išorinė dalis. Pagal norą ir pagal protą lygus kūrėjai. Todėl, kad kūrėjas tai yra turime omenyje ne aukštesnioji jėga, o Abba vėjimą. Ir netgi ne Abba vėjimą, o jeigu norite patikslinti, tai išsut. Tai yra žemesnioji Abba vėjimo sistemos dalis. Andrėjus klausia, o ar Adomas gali pasiekti kūrėją? Kaip taip gali būti? Ravas, na, sekundėlė. Yra noras. Na, gerai, gal geriau paprasčiausiai pereikime į kitą temą tada. Yra noras. Yra noras. Jis nori į save viską gauti. Todėl mes jį piešiame va tokio kaip puodelį. Tai noras.
noras. Желание получать, Noras gauti, mėgautis, įgerti į save to, ko nori. Но кроме этого есть еще O намерение. išskyrus tai yra dar ir Это совсем ketinimas. другое. Va, tai jau visai kas kita. Намерение. Ketinimas. То есть, как я Tai использую yra, свое желание. kaip aš panaudoju savo norą. Tarp noro ir ketinimų Можно сделать еще galima padaryti dar ir действие, tokį veiksmą, которое называется kuris yra vadinamas сокращением. apsiribojimu, cimcumu. Хотя я очень Tai желаю, yra, nors aš ir labai noriu gauti norimą į save, но bet я это не получаю. aš to negaunu. Почему я это не получаю? Kodėl to negaunu? Nenoriu būti Желанием. noru. Не хочу быть противоположным Творцу. Nenoriu būti priešingas kūrėjui. Создаю Todėl aš sukuriu savo tokią sąlygą, kuri yra vadinama cimcum alef. Pirmasis apsiribojimas. Это первое. Tai pirmoji. Вот. А далее, после того, как тебя O сокращают, toliau, я не po to, kai получаю. save apriboju, sakau, aš negaunu, ką aš dabar galiu Творец padaryti, желает, чтобы я получил. o kuriejas nori, kad aš gaučiau. И тогда у меня с ним Ir возникает tada определенная проблема. man su juo atsiranda tam tikra problema. Он желает, чтобы я получил, Jis nori, kad aš gaučiau, то наслаждение, которое исходит от него. šitą malonumą, kuris išeina iš jo. Находится, Vat čia randasi tarsi, tarkim, kūrėjas. грубо говоря, это высший свет. Grubiau tariant, čia aukštesnioji šviesa, begalybė šviesa. А я этот свет не принимаю. O aš tos šviesos nepriimu. Перед ним Statau prieš jį такую заслонку. И говорю, нет, tokią я не принимаю тебя. užtvarą ir sakau, ne, aš nepriimu tavęs, aš nenoriu tavęs. Kodėl aš nenoriu tavęs? Oi, Почему не хочу тебя? kodėl aš nenoriu tavęs? Todėl, kad aš noriu tave kaip tik atspindėti ir nepriimti. Потому что если я приму, то я буду получать. Jeigu aš priimsiu, tai aš būsiu gaunantis, o tu duodantis, o aš nenoriu, aš noriu pasiekti tavo lygį. O kaip pasiekti tavo lygį, jeigu visą šitą aš atstumiu, atspindžiu, šviesa, kuri ateina, ji vadinasi Or Yeshar, tiesioginė šviesa. Na, aš nežinau, kaip jūs rašote, aš rašau taip, kaip aš moku. Tai vadinasi Or Hozer, atspindėta šviesa. После того, как я все отражаю, Ir po to, kai aš viską atspindžiu, мой свет равен отраженному свету. ta tiesioginė šviesa lygi atspindėtai šviesai ir tada aš pradedu tikrinti, kiek aš gausiu tam, kad suteikčiau malonumą ne savo, o jam. Tai yra ne dėl savo noro dirbti vardan jo noro. И я вижу, что я могу сделать Ir aš matau, kad aš galiu padaryti tik tai mažą kažkokią tai pastangą, mažą kažkokį tai gavimą į save. Vat tai štai, vat, aš galiu padaryti ir tada aš tai gaunu. То есть я наполняюсь, Tai yra, aš užsipildau vat, iki šito lygio. это вот до этого уровня. Vat iki šito lygio. Этот свет, который я получаю, Šita šviesa, kurią aš gaunu, vadinasi Or Pnimi, внутренний свет. vidinė šviesa. Вот. Значит, что у меня тут произошло? Štai reiškia, kas čia pas mane įvyko. Сделал цимцум алиф, Aš padariau cimcum alif, пришел po to свет Ор Yeshar, atėjo šviesa Or Yeshar, aš tą šviesą atspindėjau, tai yra Or Hozer. затем я Paskui вычислил, aš
что я могу принимать и сколько и как. Apskaičiau, ką aš galiu priimti ir kaip, ir po to aš visą tai priėmiau. Вот таким образом Štai tokiu būdu šitoje vietoje, kurioje aš atitikau kurie, создал такое место, aš sukūriau štai tokią vietą, kur mano gavimas yra ekvivalentas kuriai, на Творцу. ekvivalentiškas kuriai. Я в этом состоянии. Aš šitoje būsenoje esu ekvivalentiškas kuriai. Вот и все. Štai ir viskas. Так что вот таким образом Taip, kad štai tokiu būdu žmogus turi elgtis. Kol aš daugelio laiptų va čia dalimis, daugelį dalių užpildysiu save visiškai. Vat, kiek iš viso čia pas mane tokių dalių, iš viso yra vat 125 laiptai. Ir vat šitą dalį galima pavadinti siela, ar ne? Taip, taip. Visa tai yra siela. Mūsų, vat ta dalis, kurią statau, Ravas, tai, kas atitinka kurie, vadinasi siela. Semenas ir daugiau vis. Ravas, tai, ką aš parašiau ekvivalentiškai. Semenas, ar visą laiką keičiasi? Ravas, visą laiką daugiau, visą tai auga. Tiek, kiek aš ištaisau. 125 laipteliai. Mūsų siela tai yra ne kažkas pastovaus. Ravas, čia yra noras, kuris atitinka kurį. Semenas, čia yra daug klausimų. Prašau. Na, tai. Na, aš pasakiau čia porą sakinių, bet iš tikrųjų čia galima prikalbėti čia knygos, visos knygos parašytos šią temą. Vat kas Jevgenijus iš Maskvos klausė. Dvasinė mama ir tėtis, ABVI, nustatė mano kelią ir programą mano vystymosi. Visiškai pilnai. Nieko tu savo neturi, išskyrus tik tai kaip su pagalba aplinkos, teisingos aplinkos pagalba. Vat, gauti šitos aplinkos, vat, gauti jėgų, įgauti norą, jėgą, tai turime omenyje noro jėgą. Ir tada jau vat šita noro jėga atves tave prie atitikimo su kūrėju. Svetlana, kokia vieta užima žmoguje vat žemiški žmogaus protėviai, tėvai? Ravas, jokio iš viso nieko. Žemiškas likimas ir kokybė žmogaus. Ar gali žmogus sužinoti savo vietą bendroje vietoje? Ravas, pagal ką? Pagal savo žemiškas savybės? Ne, niekaip. Ir kokybės. Ravas, ne, niekaip. Albina iš Miuncheno klausė, kaip sudaryti dvasiniai organai, jausminiai organai. Matymas, lytėjimas ir taip toliau. Ravas, tokiu būdu jie išreiškė save. Daugiau ar mažiau, didesnė ar mažesnė galimybė įnikti į atitikimą šviesai. Va, tarkim, kaip akimis mes matome, pagrindinis mūsų organas, priimame 95% informacijos priimame per akis, o gyvūnai priima per uoslę didžiausią dalį informacijos ir taip toliau. Yra tokie, kurie per taktilinius pojūčius, ta pati gyvatė, ten per šiluminius įvairiausius priima viską per šiluminės dėmes. Va tai, kad iškišinėja tą liežuvį. Taip, kad kiekvienas turi savo, bet 5 organai jausmų muša. O pasakykite, ką reiškia matyti, kurie girdėti, kurie matyti, yra dar paragauti, kurie,
Raus visais 5 jutiminiais organais. Simonas, taip parašyta, girdėjau iš kūrėjo. Mužau, kas tai yra? Įvairūs lygiai pasiekė, pats aukščiausias tai yra pamatyti. Raus pats aukščiausias pasiekimas tai yra nematyti. Pats didžiausias pasiekimas tai yra susilieti visomis mintimis, užmanimais. Muša, čia neparagauti, raus, ne. O ką reiškia pamatyti kūrėją? Tai reiškia su chochmos šviesos pagalba būti, atitikti jam chochmos šviesos lygyje. O girdėti binos lygis, čia mažesnis lygis. Vat išplečiant geografiją, Sil iš Azerbaidžano klausia, argi kūrėjas nėra viso ko šaltinis visoje visatoje? Jeigu tai yra taip, tai jis yra šeimininkas 2 šaltinių, gėrio ir blogio. Rausas sako, teisingai, taip. Taip. Na, tikriausiai jis yra pradedantis. Vat irgi pradedantis. Jekumas Anas iš Japonijos klausė. Ar teisingai aš suprantu, kad siela žmogaus susideda iš noro gauti? Raus, visiškai. Tik tai iš to. Noras gauti, egoistinio iš pat pradžių. Na, o paskui save ištaiso į priešingą. Tai yra, mes kalbame apie tą aukštą būseną. Siela susideda iš žemo noro gauti. Maksimas iš Jaroslavlio klausė, kaip būsima sielos būsena veikia būsena, kuri turi praeiti šitame pasaulyje, turi praeiti žemiškas kūnas. Raus, čia yra problema. Tai jau priklauso nuo žmogaus pasirinkimo. Kokiu būdu, tiesioginio ar netiesioginio, jis eina į tikslą, į atitikimą kūrėjui. Ir priklausomai nuo šito, jam išpuola įvairiausios žemiškos būsenos, kurios atrodo, kad tam tikras aplinkybės, kurių rėmuose žmogus egzistuoja ir ruošia save pilnam atitikimui kūrėjui. Jūs nekartą sakėte tą žodį, bet reikia paaiškinti. Timūras klausė, kas tai yra parcufas? Kas tai yra dvasinis parcufas? Parcufas tai yra vaizdinys. Iš tikrųjų, ivrito kalba parcuf tai yra veidas. Na, jeigu grubiai tariant, tai snukis. Na, čia šiuolaikinis ivritas. Visokiausi žodžiai, kurie buvo naudojami senai, šiandien kalboje šiuolaikinėje ivrito, skamba kitoje tokioje formoje. Ir todėl parcufas tai yra toksai vaizdas, veidas, kaip modelis. Kaip jūs sakote, parcufas pirmo žmogaus. Parcufas pirmo žmogaus tai yra jo modelis, jo 10 sfirot, kurie nurodo jo dvasinį lygį. Atitikimas kūrėjai. Taip pat išmatuojamas ir atitikimas kūrėjai. Gaunasi, kad ištaisyti visus, reikia ištaisyti visus dvasinius norus žmogaus. Ravas, jeigu žmogus visą tai, kas jame yra, palaipsniui sutapatina, viską nukreipia į kūrėją, tai visi jo patys paprasčiausiai žemi, automatiniai, kūniški, visos savybės, norai, veiksmai, viskas taip pat yra sutapatinimas su kūrėju. Pasakykite, jūs pirmą kartą, kai jūs išgirdote visus tos terminus apie sielą, jūs iš karto patikėjote į tai? Iš kur žmogus žino, kad visa tai yra tiesa? Ravas, ne, nieko čia nereikia tikėti. Yra parašyta knygutėje, kažkas visą tai atskleidė ir parašė. Na, tarkim, aš tikiu, kad čia jisai atskleidė tai ir užrašė. Reikia dar po to ir suprasti, kodėl jis tokiu būdu visą tai aprašė. Na, šitam reikia tą savoką įvertinti reikia šakų kalbą, toliau kokiu būdu yra tai atskleidžiama, pasiekiama. Čia irgi yra problema, kokiu būdu aš galiu savo visą tai atskleisti ir pamatyti. Tai yra, kad aš galėčiau mokytis tai, kas parašyta knygoje, o ne šiaip savo, kad aš ten girdėčiau, kad kažkas ten skaityčiau, kad kažkas tenai kažką aprašė ten. Aš čia ne istoriją mokinuosi, kad ten prieš milijoną metų, ar ten dar kažkas tai, ar kažkas ten užsienį, kas nors ten egzistuoja už okeano, už vandenyno.
Mane domina visą tai atskleisti, nes tai liečia mano sielą ir todėl kabalos mokslas, jis visą tai ir siūlo, kabalos mokslas visą tai ir siūlo atskleisti. Iš Užgorodo klausimas, kokį požiūrį turi tas požiūris į sielas, tai kai mes pradėsime, dar kartą, kokį požiūrį turi norai mūsų sielam, aš nesuprantu, kas tai yra, tai materialiai savoka, arba kada mes pradėsime, aš nesuprantu pačio sakinio. Simonas, klausimas yra toks. Vardan Ahunien. Jeigu žmogus bet kokiu atveju ateis pas kūrėją, kokiu būdu, kam reikia skaityti tas begaliniai skaitimai įvairiausių knygų? Pirmiausia, nereikia savęs perkrauti niekuo, aš pasakyčiau taip. Paprasčiausiai reikia suprasti, kad žmogus veikia vedamas savo noro. Ir jokio įsipareigojimo čia nėra. Įsipareigojimo jokio. Kabala siūlo save žmonėm, kurie jaučia poreikį realizacijai savęs pačiame aukščiausiame lygyje. Bet dėl šitam žmogus turi turėti ypatingą vidinį norą. Aš turėjau tokį norą atskleisti gyvenimo prasmę. Ir aš išskyrus tai, nieko kito nenorėjau net žinoti. Visa kita buvo visiškai absoliuti kvailystė. Aš supratau, kad visa tai sugalvota, visi tie kiti dalykai sugalvoti yra žmogaus, o esmė, prasmė gyvenimo turi išeiti iš pačio aukščiausio gamtos lygio. Nuo kiek metų jums buvo, kai jūs taip? Man buvo 5-6 metai, aš turėjau tai žinoti, aš privalėjau tai žinoti. Man tai, aišku, susimaišė su susidomėjimais antropologija, susidomėjimas kosmologija, arba ten į vidų, kas ten žemės gilyn, ar ten astronomija, žodžiu, kažkur tai ieškoti. Bet tai buvo pats pagrindinis dalykas, tai mane domina, o viso kita ką, ten kažkokius metalo krūvas ten kurti, ar ten statyti metalinės kažkokius paukščius, ten žinai, kaip kalba apie lėktuvus. Tai kitas klausimas, žmogaus sveikatai tai jums nepakanka, taip, aukščiau. Ne, tarp gyvenimo ir mirties čia nėra apie ką kalbėti, čia visi tušti dalykai. Jeigu matosi, kaip gimsta ir miršta, tai kas tarp jų, tai čia nėra tikslas. Mušo, tai kame tikslas tada gyvenimo? Tai ne. Tai aš ne apie tai aš dabar kalbėjau, niekame tikslas. Apie tai, kad jeigu žmogus turi siekį atskleisti gyvenimo prasme, tai turi ne kiekvienas, tai turi labai mažas skaičius žmonių. Jeigu jisai turi tą norą, tai tada jis pradeda užsiimti kabalą. Jis turi atskleisti savyje tai. Ir dar daugiau ne iš religijos požiūrio taško ten tikėti kažkuo tai, o būtent atskleisti. Tai yra, egzistuoja paslėptos jėgos, galima pasakyti, slaptos gamtos jėgos, kurias mes turime atskleisti ir tada mes sužinosime, atskleisime šitą uždangą ir pamatysime, kas stovi po šito uždango šito pasaulio. Bet turi atskleisti be jokių tokių visokių sugalvotų, išgalvotų minčių, ten norų ar ten dar kažko. Čia tik tai tiksliai, aiškiai mūsų jutiminėse organuose. Simonas, tai žmogų vadinasi neturi niekas tenkinti. Ne, niekas. Muša, tai įdomu. Aš vakar buvau radijoje, užvakar, aš bandžiau ten paaiškinti korespondentui, kokia gyvenimo prasme, kodėl aš užsiimu kabala. Ir aš sakau, 3 milijardai žmonių tiki to, kad po mirties jiem ten atsiskleis ten kūrėjas ir jie pasiruošę tam padaryti viską, net atiduoti gyvybę. O kabala siūlo, kad tu dabar gali tai atskleisti. Ne, tada neaišku. Po mirties, kai viskas atsiskleidžia, ten siela,
Ravas, tai nieko neįpareigoja. Tai nieko neįpareigoja. Gerai, po mirties aš gausiu. Aš netgi galiu daryti kažkokius gerus dalykus, kad po mirties, kad tai aišku yra. O kad tu šitame pasaulyje gali atskleisti, va tada jau neaišku. Va šitas pasaulis, o kas atskleidžia? O, jis kabalistas. O, jis atskleidžia, jis mato ten kažką. O ką jis ten mato, kokius ten akinius turi? Ką jis ten mato? Ką ten jam pastatė, dabar kažkokį radarą kažkokį vidinį pastatė, kad jis ten mato, kas ten jam? Neaišku. O tai, kad po mirties, taip, tai vadinasi, tas, kuris pakyla ten į geresnį lygį, kuris į prastesnį lygį, bet jį traukia prie šito, traukia, ta viltis, kad yra kažkokia tai, kažkoks tai pratesimas yra, o iš tikrųjų tai nėra nieko. O kaip ten tie malonumai, ten vakare, ten restoranėlis, taip toliau, Ravas, mes einame prie tokios būsenos dabar gyvenime, kad iš mūsų atims tą malonumą ir tada nevalingai mums reikės ieškoti to malonumo tame gyvenime, negalvoti, kas bus paskui. O tas malonumas bus labai labai toks ribotas. Paliksi jį mums tik tai kūrėjo pasiekimui. Marina iš Frankfurto rašo. Susijungimas visomis sielomis. Mūsų karta vargu ir sulauks to dalyko. Raus, o kodėl nesulauks? O kodėl? O tai jūs ką? Jinai sako, kad mūsų karta sulauks ar nesulauks? Raus, tai kokie jūs ten kartoje randate? Jūs galim būti ten jums 100, kiek ten, 90, 100, galima pasiekti. Pasiekimui, atskleidimui, bet koks amžius tinka. Ar aš turiu savo individualumą, susijungimą su kitomis sielomis? Ravas, čia tik tai kalbama yra taip, kad susijungimas su kitomis sielomis. Iš tikrųjų, kiekviena siela yra susijungimas su kitomis sielomis bendrame judėjime, bendroje pastangoje, bet niekada mano siela neištirpsta kitose sielose. Netgi jeigu mes taip ir sakome, pabrėždami, kad kartu mes siekime vieno tikslo. Labai daug klausimų susikaupė prieš tai skelbimas 23 dieną, kitą savaitę, keliose miestuose yra įvadiniai susitikimai, Piteryje, Krasnojarske, bus skelbimas, užsirašykite ir ateikite. Dabar blicas, taip. Kokią formą reikia išsaugoti žmogui negyvajame nulinėme lygyje šito pasaulio? Nesupratau, kokią formą reikia išsaugoti žmogui. Na, aš nežinau, ką reiškia forma. Žmogus turi pasiekti atitikimo kūrėjų. Visiškai, absoliučiai pilno atitikimo kūrėjų. Va tai yra visas tas... Va tai, ką aš nupiešiau, va čia visas tas indas turi būti pilnas, užlietas pilnai kūrėjo šviesa. Va visas indas. Simenas, visas mūsų gyvenimas ir susidaro iš to. Visa tai, kas čia yra, visa tai turi būti išpildyta šviesa. Nikolajus klausė, o kas valdo tą gyvatę viduje žmogaus? Kūrėjas, žinoma. Ką man daryti, kai aš atrandu save, tai su ko negaliu susitvarkyti, pabėgti? Rausa, kur tu gali pabėgti? Niekur tu nepabėgsi. Niekur mes nepabėgsim, nedingsim. Mes turime įtaisyti. Kame yra Rausa, tavo gyvatė, tai pats didžiausias padėjėjas kūrėjo, tik tai jisai veikia netiesioginiu keliu, o tokiu gudriu, tave taip supainioja specialiai tam, kad atvesti tave prie tokios būsenos, kada tu suprastum, kad tu neturi kitos išeities. Tu turi vykdyti savo paskirtį. Taip, gyvatė veikia visiškai pagal scenarijų. Ir todėl skaitosi, kad protingas gyvūnas. Dmitrijus iš Nikolaivo klausė, kaip išmatuojama sielos jėga? Sielos jėga ir išmatuojama ekrano jėga. Stanislavas iš Ciuricho klausė, kas tai yra šviesos jėga? Ką sugeba didesnė jėga, ko negali mažesnė jėga? Ravas, didesnė jėga tai didesnis atidavimas, maža jėga tai mažas atidavimas. Klausimas. Ar aš galėsiu naudotis žiniomis kitų žmonių, kada susijungsiu į vieną sielą? Taip, visiškai aiškiai. O kaip mes susijungę su jėgomis ir žiniomis kitų žmonių šitame pasaulyje? Vladimiras iš Maskvos. Kaip egoistinis noras mėgautis dvasiniu pavirsta į sielą? Egoistinis noras yra ištaisomas į altruistinį ir tada tai pradeda dirbti gavime vardan atidavimo ir tada tas noras pavirsta į sielą.
Igoris iš Kijevo klausia, ar galiu aš per savo santykius su tėvais šitame pasaulyje išsiaiškinti savoką dvasinių tėvų, pasiekti dvasinės šaknis? Ne. Reikia žiūrėti į tėvus kaip į tėvus, su pagarba, su meile, bet jokio ryšio čia nėra su dvasiniais tėvais. Vėl klausimas apie gyvatę. Maitintis, miegoti, kvėpuoti. Ar čia gyvatės norai? Ravas, ne. Čia paprastas gyvūniškas noras, kuris egzistuoja, nes mes egzistuojame mūsų kūne, va šitame. Simonas, tai būtina, kad palaikyti kūną. Ravas, taip. Na ir jūsų palinkėjimai savaitėje. Ravas. Na, mėly draugai, ką aš galiu jums palinkėti. Linkiu gilintis į šitą mokslą, pabandyti klausyti mūsų užsiėmimų kasdienių, praeiti kursus pradedantiesiems, prisirišti prie mūsų. Galbūt, jeigu jūs randatės arti, kur vyks mūsų kongresai, tai pabandyti aplankyti mūsų kongresus, kur mes susitiksime su jumis gyvai. Galėsime atsakyti dar į jūsų klausimus, dalyvauti mūsų šitose seminaruose. Būkit laimingi, sveiki ir tobulėkite dvasiškai. Sėkmės.